Žinote, this is the presentation. Visi matė šitą prezentaciją. Yeah, they are telling how the karma in a previous life, what the karma this life, every this fruit came this life. Kaip karma praeito gyvenimo vaisiai šį gyvenimą ateina. Yeah, it's previous what due to karma, the scripture that this life must this fruit came to your life. Šventraštis sako, kad ką darėte praeito gyvenimą, šį gyvenimą ta karma turi būtinai ateiti. And but our Vedas is telling, you know, this bad karma also move only one way. Bet taip pat šventraščiai sako, kad bloga karma gali būti panaikinta. Yra vienas būdas tai padaryti. Yeah, telling if you chanting Lord's name and if you doing bhakti to Lord, only one way, you know, move this all bad karma. Jeigu kartuojant šventus Dievo vardus ir atliekant bhakti, tai yra atsidavimo tarnystė viešpačiai, tokiu būdu yra panaikinama bloga karma. Yeah, they are Chaitanya Mahaprabhu, time of Chaitanya Mahaprabhu, they are time to drunkard. But they are to birth very high class of family, Brahman family. But bad association, Jagai Madhai. You know Jagai Madhai? They are come to such bad association, but try to drinking alcohol and laikais buvo gyveno Jagais ir Madhais, kurie buvo labai blogi, nedoreliai, jie gėrė alkoholį ir užsiėmė kitais blogais dalykais. Yeah, and kill to somebody, and even shot to somebody, beating to somebody. Ir muždavo kitus ir net žudydavo žmonės. At that time is the very famous gunda, you know, famous wrestler at that time, very big. Ir taip pat Daka at that time. Buvo labai žymus imtynininkai. Yeah, if there are two person in way, then everybody never go to this way. Ir jeigu kas nors pamatydavo juos dviese, visi apeidavo aplinkui, nieks nenorėjo prie jų artintis net. And Sri Chaitanya Mahaprabhu, he sent to two person. You go to village and everybody begging. What is the begging? Begging the Krishna name, everybody chant this holy name. Ir viešpats Chaitanya Mahaprabhu, jis keliavo iš vieno kaimelio į kitą ir visur prašydamas išmaldas. O kas yra ta išmalda? Kad visi kartotų šventus Dievo vardus, tai vienintelis jau buvo išmalda. And Mahaprabhu have order, he can go to everywhere. Everybody can ask to begging. What is begging this? Everybody chant this holy name. Ir taip jisai visur keliavo ir visų prašė, kad visi kartotų šventus Dievo vardus. And they are thinking, oh, this is the order of Mahaprabhu, can go to everybody and begging Nityananda Haridasthaku. Then tell necessary, ask to them, you are also chanting this Hare Krishna Mahamantra. Mahaprabhu was ordered, you go to everybody. Now Nityananda Haridasthaku, he gave order. Now they are thinking, Mahaprabhu telling everybody, asking, chanting holy name, necessary, these two person, Jagai and Madhai. Also, you can ask your also chant the holy name. Haridas Thakur. And then Nityananda Prabhu. Ir Nityananda Prabhu sako Chaitanya Mahaprabhu. O, sako, tu eini pas visus keliauji ir visi prašai, kad kartotų šventus Dievo vardus. Yra du asmenys tokie blogi, Jagais ir Madhais. Nuik ir jų paprašai, kad jie irgi kartotų šventus Dievo vardus. And then Madhai became very angry. Oh, you are asking chanting holy name. They are drinking, you know, they are big part, drinking the alcohol. Now take this part and throw to, Ir viešpas Čaitanya nuėjo pas juos ir Madhajus jisai pasakė, o tu prašai, kad aš kartočiau šventus Dievo vardus, o jisai kaip tik gėrė alkoholį ir jisai didelė tą puodynę, tiesiai trenkė viešpačių į galvą. Yeah, then, kaltutosko, eisi mari seal food gaya. Then Mahaprabhu when understand, you know, their food na kia bolte? Ir viešpaties kakta pradėjo kraujuoti. And when Mahaprabhu heard this thing, then Mahaprabhu became very angry. But Nityananda Prabhu is not different to me. I gave to them order go to begging this holy name. Tai yra ne viešpats Čaitanya, o Nityananda prašė, kad kartotų šventus Dievo vardus. Ir kai Nityananda buvo sužeista kakta, ir viešpats apie tai sužinojo, jisai labai supyko. Čaitanya, viešpats Čaitanya. Yeah, and Chaitanya Mahaprabhu himself, he the supreme personal Godhead. Then he became very angry and then calling the Sudarshana Chakra. Ir jis labai supyko ir jis netgi jau buvo pasiruošęs iškviesti savo Sudarshana Chakra. Then Mahaprabhu went kill to you. Then when they saw the Sudarshana Chakra manifested,
They are asking forgive our offense. Ir jis jau buvo pasiruošęs juos užmušti. Ir jie, kai pamatė, kad jau buvo iškviesta su Darshana Chakra, jie pradėjo prašyti jo atleidimo. And then Nityananda Prabhu is very, very merciful, you know, telling, oh Prabhu, you promised this, you know, this incarnation, this life, you did not kill to anybody, you gave to love, you gave to pray to everybody. O Nityananda Prabhu, kuriam buvo prakirsta kakta ir kraujavo, jisai sako viešpatį Šeitanį, o sako, Prabhu, šį gyvenimą tu pažadėjai, šią inkarnaciją tu pažadėjai, kad nieko nežudysi, kad tu tik tais visiems skleisi meilį ir gėrį. Tell it, oh, I am begging to you, you forgive this offense and give to love, pray. Ir jisai sako, o prašau, atleistų jiems ir suteik jiems tik meilę. And then Chaitanya Mahaprabhu telling, okay, but I can forgive their all offense with one condition. Ir Chaitanya Mahaprabhu sako, taip, gerai, sako, bet aš galiu jiems atleisti tik su viena sąlyga. Until today you have promised, you know, after I don't doing any kind of this bad thing, not drinking, not eating, not doing any kind of nonsense. Pažadėkite, kad nuo šios dienos neužsimysite jokiais blogais dalykais, negersite ir netliksite kitų blogų dalykų. Then I can take your all offense, I can take. Ir tada aš priimsiu iš jūsų visas nuodėmes, visus įžeidimus jūsų. And they are telling, no, you have to promise, you know, our India gets meaning. I ask, forgive me. Again, you don't any nonsense thing. Until today, you are chanting holy name. Ir nuo šios dienos jūs turite kartoti šventus Dievo vardus. Yeah, the holy name. So, like this, you are also before doing so many nonsense thing. If you are asking Lord, oh, what he did, some nonsense, Lord, forgive us. Until today, you are don't doing any nonsense thing. We are chanting holy name, Lord also take your all kind of offense he asking, accept. Taip pat ir mes turime prašyti viešpaties, kad o atleisk mus už tai, kaip mes blogai elgiamės iki šios dienos, ir nuo šios dienos kartosim šventus Dievo vardus. Yeah, only Lord's name is such power, he can move the all kind of offense. All kind of nonsense thing in the move. Šventi Dievo vardai turi tokią jėgą, kad gali jie panaikinti visus mūsų įžeidimus ir visas nuodėmes, kurias atliekam. Okay. So everybody chanting Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now we try to little kirtan, okay? Where are you finishing our program? When? Huh? Huh? Advice? Prasad. Hare Krishna. Bala Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama. Ram Ram Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama. Rama Rama Hare Rama
Krishna Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga, Nitai Gauranga. Nitai Gauranga Jaya, Nitai Gauranga. Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Sachinandana Jai Sachinandana Jai Gaurahari Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari bol, Hari bol, Hari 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 bol, Hari bol, Hari bol, Hari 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 bol, Hare Krishna Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, bol, Hare Krishna Hare Krishna. Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama Bolo Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna Hare Krishna Bolo Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Bolo Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Rama Hare Rama Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Bolo Hare Krishna Hare Krishna Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare Bolo Hare Rama Hare Rama You know this slok, Chetadar Paramarjana? Huh? You know? Chetadar Paramarjana? Chetadar Paramarjana? Puna Puna this slok. Kas žino šitą šloką? You know? Yeah. You can tell me what is the meaning? Kokia reikšmė yra? Gal galit pasakyti balandą? Try. Visa šalies ant kirpulos judėjimui.
daugiau nesimė. Bet ten kažką tokio reiškia šlovino, reiškia sankirtana. Telling, if you chanting this holy name, in this slok, Lord himself telling, you can get 8 benefit if you chanting this holy name. Nagarikan telling what this meaning? Come here. Sako, jeigu kartuojate, šimtus vardus. He has tried learning some slok. Sikhyashtak, manasikhya, upadesamrita. You know, this is the main slok necessary. You are very old devotee, but you don't know anything, no? Many imam necessary this, you know, this is this slok, necessary learning this slok. How to preach? Come here. Maybe he knows also. Who? He? Yeah. You know this slok? Yes. Yeah, you can tell what benefit? Come here. This slok? Yes, I read Shikshashtakam. But I don't know the Sanskrit, but just remember some. Yeah, tell what is the meaning. Telling you are chanting this holy name, you know, there are 8 benefit. What is this 8 benefit? Himself, Lord, he tell this thing. Why you chant this holy name? Cheta darpana marjanam bhavamaha devagna nirvapanam shekairava chandrika vitaranam vidyavatku jivanam anandam buddhivardhanam pratipadam purnamrita svadanam sarvatma snaparam param vijayate shri krishna sankirtanam. This is some new devotee. You have tried learning this law, okay? You try learning this law. Okay. It's very beautiful song, Shikshashtakam. Really very, very beautiful. Telling this, you know, Lord, you know, himself, he did not make any scripture. He tell this 8 slok. This 8 slok is the essence of whole scripture, this 8 slok. You were speaking with me. Sako, kad viešpa šeitanys nepaliko jokių raštų, bet jisai paliko būtent šitą šitą šloką vienintelį, reiškia, kur aštuonių posmų šloką, jo. Yeah, this is the, if you are learn this 8 slok, then you can learn this all by this scripture. Ir sakoma, kad šitos 8 šlokos, tai jeigu jie išmokus, tai yra tas pats, kas išmokti visus šventraščius. And this is the, you know, this 8 slok is the telling this Kali Yuga, if you attend to peaceful happiness life, if you attend to learn, you know, this only this 8 slok, this is the mood, this main thing is this holy name. If chanting this holy name, then you can attend all kind of peaceful happiness life. Ir esmė šitų slokų yra tai, kad jeigu kartuojant šventus Dievo vardus, jūs pasieksite būtent laimę gyvenime. Yeah, they telling the how you are chanting this holy name and what is the fruit of this holy name, this 8 slok, they explain. Šitos 8 šlokos aiškina, kaip reikia kartuot šventus Dievo vardus ir koks tai yra rezultatas. Yeah. It's in English. Oh, it's in Lithuania. Tai kaip jinai skamba, būtent tos 8 šlokos. Šlovė Šri Krišnos švento vardo kartojimui, kuris nuvalo dulkes nuo širdies veidrodžio ir užgesina liepsnojantį materialios būties miško gaisrą. Šri Krišnos sankirtanas skleidžia vėsinančius bhavos menulio spindulius, kurie paskatina pražysti baltą į džyvų sėkmės lotosą. Šventas vardas yra transcendentinių žinių gyvybė ir siela, nes vidinė Sarasvati Devi yra Šri Namos prabų sutoktinė. Šis vardas be paliovos didina transcendentinės palaimos vandenyną, leisdamas žmogui vis ragauti gryną nektarą. Šventas vardas švariai nuprausia ir atvėsina kūną, protą ir sielą. O
Bhagavanai, tavo šventasis vardas dovanoja gyvoms būtybėms visokerio pasiekmę, todėl gyvų gerovei tu amžiams apreiški nesuskaičiuojamus savo vardus, tokius kaip Rama, Narayana, Krishna, Mukunda, Madhava, Govinda ir Damodara. Tu pripildi šios vardus visomis jų atstovų galėmis. Iš nepriežastinės malonės tu niekaip nepriboji šių vardų kartojimo bei atsiminimo. Nepaisant to, tu esi toks nelaimingas dėl savo atliktų nusižengimų, kad nejuntu jo, nepaisant to, esu toks nelaimingas dėl savo atliktų nusižengimų, kad nejuntu jokio potraukio tavo šventam vardui, kuris taip lengvai prieinamas ir dovanoja begalinę sėkmę. Laikydamas save menkiausių ir mažiau reikšmingų už kojomis trypiančią žolės stiebelį, būdamas pakantesnių už medį, nelaukdamas pagarbos savo ir gerbdamas kiekvieną, pagal jo užimamą padėtį, žmogus turėtų be atilsio kartoti šventą Šri Hari vardą. O Džagadiša, netrokštų nei turtų, nei pasiekėjų, žmonos, sūnų, draugų ir giminaičių, nei poetinė kalba išreikštų pasaulietinių žinių. Vienintelis mano troškimas, o pranešvara, gimimas iš gimimo, puoselėti ahaituki bhakti tavo lotoso pėdoms. O Nanda Nandana, būki gailestingas man, amžinam tavo tarnui, įkritusiam į siautulingą materialios egzistencijos vandenyną. Tai yra mano paties veiksmų rezultatas. Laikyk mane viena dulkelė esančia prie tavo lotoso pėdų ir amžiams primink, priimk mane teisėtų savo tarnu. O viešpatė, kada mano akis pripildys ašarų upeliai, kada mano balsas ims lūžinėti, kada plaukeliai ant mano kūno pasišiaus iš ekstazės, kai kartosiu tavo šventąją vardą. O saky, išsiskirime nuo Govindos, netgi akimirka tęsiasi visam žinybę. Ašaros liejasi iš akių, tarsi lietusi iš debesų, o visas šis pasaulis man atrodo tuščias. Tegul Krišna stipriai apkabina šią tarnaitę su prieraišumu tarnaujančio geolotoso pėdams ir padaro mane labai artimą savo. Arba tegul jis sudaužo mano širdį, nepasirodinamas priešais mane. Jis yra tikras palaidūnas ir elgiasi, kaip jam šauna į galvą. Net jei mano akise jis linksmintusi su kitomis mylimosiomis, vis tiek jis pasiliks mano prananatha, išskyrus jį daugiau nieko neturiu. Yeah, this is the meaning of this also. Tai dabar reikšmė visų šitų šlokų. If chanting this holy name, can get this all fruit. Ir jeigu mes kartosim šventus Dievo vardus, tai mes results. Ir visi geri rezultatai mums tada ateina. Listen one story, you know, this is a real one story. Viena istorija, tikrai viena istorija. Yeah, you know, you are telling Sri Krishna Chaitanya Prabhu, Sri Advaita, Sri Vasudevaranda. You know, they are telling this all Mahaprabhu, associates of all Mahaprabhu. Tai yra visi Mahaprabhu palidovai, būtent Sri Krishna Chaitanya Prabhu. And there one name is Sri Vasa, one name. Ir vienas vardas yra Sri Vasa. Yeah, he is the previous life, he is the Narada, who is the Narada, now he is the Sri Vasa Pandit. Praeitam gyvenimas yra Narada, o šį gyvenimą jis atėjo kaip Sri Vasa. And when the Sri Vasa Pandit, he took birth, then our human little bit grow, then our Indian, everybody, some nature, everybody want our what is the future of this sun, you know? Ir kaip ir Indija, kai gimė Sri Vasa Panditas, Indija visi iš karto įdomu sužinoti, koks likimas laukia to vaiko, kai jisai tik gimsta, koks jo bus gyvenimas. And they are go to some big astrologer, telling, can you say what is the future of this my son? Ir tada nueina tėvai pas astrologą ir prašo, kad pasakytų, kokia ateitis laukia mano sūnaus. And this astrologer telling, you know, when he is 16 age, he will come die. 16 age, he astrologas pasakė, kad kai bus 16 metų, jisai turės numirti. And now their family is so much worried. You know, when he is 16 age, he will die. Ir šeima labai sunerimo, 16 metų jis turės numirti. And then, you know, then when this Sri Vasa Pandit, he grow. Ir kai Sri Vasa Pandita, jisai paaugo. He is listening, when I'm 16 age, I become die.
He also heard this thing. Ir jisai galvoja, o, 16 metų aš to jau sureiškia, to jau turėsiu mirti jau. Then, you know, if somebody tell you are 16, 18, kas nors pasakytų jums, o 16 metų tu turėsit mirti, kokios mintys ateina į galvą. Then you can half become die, you know. And listening, then you have half, you know. Jau iš karto pusę jūsų mirtų, jis išgirdus tokią žinę, kad jūs jau mirsite, taip jaunas. Now he is searching all scripture, any way I can save my life. Ir jis pradėjo domėtis šventrašiais, būdamas dar mažas, kaip aš galiu save išgelbėti, kaip nuo šitos, kaip aš save galiu iš tos situacijos išgelbėti, jis pradėjo domėtis šventrašiais. Then he looking one slok their scripture, you know, he's telling Hare Nam Eva Kevalam Kalau Nastev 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 Gati Garnata. This slok is telling him, this Kali Yuga, only Lord's name, such a name, Lord's name, Hare Nam, only this, if somebody chanting this holy name, they can cross this material existence. Ir šitą šloką, Hare Nam, Hare Nam Eva Kevalam Kalau Nastev Nastev Gati Garnata. Jisai perskaitė šitą šloką ir suprato, joje parašyta, kad šitame Kali Jugos amžyje tik tai šventasis Dievo vardas gali išgelbėti nuo visko. Yeah, now when he saw this slok and after writing Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, then he saw this is the Kali Yuga Mahamantra. Ir jisai po to tai perskaitė būtent Mahamantra, tai būtent yra ta šventų vardų kartojimas. Yeah, then he would say, oh, this is the way. Jisai pamatė, o, čia yra kelias, to, ko aš ieškojau. Then he tried chanting always he chanting this holy name when sleeping, when going, when walking. Jis pradėjo kartuoti šventus vardus ir visada, vaikščiodamas, miegodamas, per miegus. Yeah, so when chanting that, when this coming, in the time of death, when coming, then he became fainted, you know, and fainted. Then he saw somebody slap to this, you know, this slap. Then he wake up. Then he wake up, but then he saw nobody there. Ir jisai, kai atėjo laikas jau jam numirti, jisai apalpo ir nukrito, bet kažkas jam trenkė per skruostą ir jisai pabudo ir pamatė, kad nieko aplinkui nėra. Yeah, but he never died, you know, he never died. Bet jisai ir nenumirė. And when after some days, Chaitanya Mahaprabhu, he manifested this Om Phom, he the Supreme Personality Godhead. Then Mahaprabhu, everything tell you. Are you remembering? Astrologer told you are die 16 age. Then you are chanting this holy name. And when this somebody, when became fed, somebody slapped you. Are you remembering? Mahaprabhu aktas Srivas Mandit. Ir tada po keletos dienų atėjo pas jį Šeitanė Mahaprabhu ir sako, prisimeni, sako, kaip astrologas tau sakė, kad tu turėsi numirti ir tu pradėjai kartuoti šventus Dievo vardus ir kaip tu apalpai, kai atėjo laikas tau mirti ir kažkas tau trenkė per skruostą ir tu tada prabūdai. Yeah, then telling Prabhu, how you know this thing? O Šrinivasas sako, o iš kur tu žinai, Prabhu, tu šitus dalykus? Then Mahaprabhu telling, oh, you know, when you are fainted, that meaning this is the time of death came. Kai tu, Mahaprabhu sako, kai tu apalpai, reiškiasi buvo tau laikas numirti, būtent tada tu turėjai numirti. And I am, you are take shelter my holy name, you know. O tu priėmi mano prieglobstį, mano šventų vardų. And I slap to this death, I kick to, you know, kick to. Ir o aš pats tada trenkiau, tai per skruostą, tai reiškia, si trenkiau pačiai mirčiai, kad jinai išeitų iš tavęs. And I save your life. Ir aš išgelbėjau tavo gyvenimą, tai. Yeah, this holy name is such a powerful, if you chanting this holy name, kata agar akal mritu ho na, usko bhi tal dete. Akal mritu ko tal dete. Šie šventi vardai yra tiek galingi, kad net laikas, sako, laikas net negali įtakoti tada.
Yeah, they saw this holy name is very powerful, this Kali Yuga. Dėl to Kali Yuga šie vardai yra labai galingi. Yeah, so if you are prepared fully, you chanting this holy name, heart you can want, you can fulfill your whole desire. Ir jeigu kartuojant juos, tai visi troškimai išsipildo.